Pirmas skyrius. Važiuoti automobiliu yra malonu, tačiau tam, kad gerai vairuoti, nepakanka vien spausti pedalus ir sukioti vairą. Geras, patikimas vairuotojas visada turi vairuoti jausdamas atsakomybę už savo veiksmus, bei sutelkti visą dėmesį į važiavimą tam, kad būtų galima greitai ir ryžtingai reaguoti į įvairias iškylančias pavojingas situacijas. Jūs, kaip vairuotojas, turėsite žinoti visas galiojančias jums privalomas taisykles. Geras vairuotojas taip pat žino, kada automobilis yra netvarkingos techninės būklės. Nereikia lankyti specialių automobilio remonto kursų, pakanka žinoti automobilio sandarą bei jo saugumo įrangą. Taip pat yra svarbu suprasti, kada jūs esate per daug pavargęs, kad galėtumėte vairuoti, arba kada jūs esate per daug išgėręs. Jūs turite išmokti vairuoti automobilį, nekeldami pavojaus nei sau, nei kitiems. Visa tai ir dar daugiau jūs sužinosite sekančiuose 13 skyrių, kurie yra parengti pagal vairavimo mokyklų parengtą mokymų planą. Galima visus skyrius peržiūrėti iš karto. Tačiau geriau per vieną kartą peržiūrėti po skyrių, iki tol, kol jūs įsisavinsite medžiagą. Sėkmės!